Aktualus skambutis. Aktualus skambutis. Sveiki, aktualus skambutis. Sausio 13 diena, kaip simboliška, sausio 13 diena. Jungtinių tautų priverstinių dingimų komitetas nutraukė Deimantės Kedytės Stankūnaitės dingimo bylą ir jos paiešką. Kiek mums žinoma, jungtinių tautų sprendimas rėmėsi tuo, jog Deimantė Kedytė pareiškė nenorinti, kad kas nors domėtųsi, kas jai yra nutikę. Ir aš susisieksiu su advokatu profesorium Stanislavu Tomu. Galbūt jisai kažką daugiau pakomentuos. Sveiki, Stanislavai. Sveiki. Kaip girdis? Labai gerai, labai gerai. Tai klausau. Taip, mes gavom tokį sprendimą. Sprendimas yra keistas dėl to, kad mes rankose turime jau tris kitus sprendimus jungtinių tautų, kur yra parašyta, kad reikia leisti susitikti jai, reiškia, su mumis. Tai mūsų yra grupė, tai yra aš kaip advokatas, Kazimieras Juraitis ir Sadūnaitė kaip žmonės, kurie parašė man įgaliojimą veikti. Nijolė Sadūnaitė yra jos tikybos mokytoja, o Kazimieras Juraitis jos tėvo draugas. Kartu mes norėjome paimti stolių ir vaikų psichiatrą. Ir vat 3, 4, 5 mes turėjom pas ją nuvykti. Tai buvo jau 3 sprendimai, kad Lietuva turi leisti mum ten nuvykti. Ir dabar pasirodė 4 sprendimas, visiškai netikėtas, kuriame jungtinės tautos sako, kad Deimantė Kedytė nenori, kad jos sveikatą gyvenimu domėtųsi Nijolė Sadūnaitė ir Kazimieras Juraitis. Vat šitie 2 žmonės, Deimantė Kedytė jų nenori. Ir automatiškai, kadangi Deimantė Kedytė nenori šitų 2 žmonių, kad jie kažką žinotų apie ją, akivaizdu, kad tada Nijolė Sadūnaitė ir Kazimieras Juraitis neturi teisės skirt manęs kaip advokato. Nes mane kas paskyrė advokatų šitoj byloj? Nijolė Sadūnaitė ir Kazimieras Juraitis. Ar jungtinės tautos pateikė kažkokį dokumentą tau, kad Deimantė Kedytė tiesiog atsisako, kaip čia viskas yra? Vienintelis dokumentas tai yra nepasirašytas raštas, kurį surašė Karolina Bubnytė iš Teisingumo ministerijos, bet ji raštas nepasirašytas. Tai jame nėra parašo nei Deimantės Kedytės parašo, nei pareigūno, kuris surašė tą raštą. Nėra jokio parašo nei Deimantės Kedytės, nei kažkokio Lietuvos pareigūno. Tiesiog lapas. Baltas lapas, ant jo net nėra Lietuvos herbo. O tai kaip suprasti tokį jungtinių tautų sprendimą? Koks žmogus ten priėmė tą sprendimą? Neparašyta. Jungtinėse tautose, kas priėmė sprendimą, irgi neparašyta. Nėra pavardės. Aš žinau sekretoriaus pavardę, sekretorius, bet tai yra žmogus, kuris siuntinėja e-mailus, jis už nieko neatsako, jis gali gerai. Gerai, ar tada galima daryti prielaidą? Na, žiūrėkim. Tavo pirminis raštas jungtinės tautas dėl pradingusios valstybės vardų Deimantės Kedytės pasiekė net ne praėjusių, 2019 metų sausį ar vasarį, kada ten buvo? Maždaug sausį ar vasarį sprendimas, kad reikia mum 5 leisti su ją susitikti, buvo priimtas 19 metų kovo 5 dieną. Taip, ir tada buvo susirašinėjimas su jungtinėmis tautomis, jungtinės tautos rašė vyriausybei, vyriausybė atsirašinėjo, viskas va taip vilkosi, tempėsi, tada buvo Delfi portalo, nepriklausomų žmonių partijos portalo, Delfi skleidžiama dezinformacija, esą Deimantė Kedytė nėra ieškoma, po to jie tą publikaciją melagingą panaikino, žodžiu, viskas vilkosi ir taip beveik 2 metus, ir staiga po 2 metų
Tu iš jungtinių tautų gauni, kad viskas, va, Deimantė Kedytė nenori. Kaip visą tai suprasti? Kodėl jie tada iš karto vyriausybė nepateikė tokių duomenų, kad jungtinės tautos jau tada, prieš 2 metus, na, pasakytų, eik Stanislavai Tomai su savo visais tais draugais po velnių, viskas su ja yra gerai, jinai yra gyva, jinai yra sveika. Būtent to, ko klausė Nijolė Sadūnaitė 2018 m. sausio 13 dieną iš Seimo tribūnos aukščiausių valstybės, Lietuvos valstybės pareigūnų. Tai yra prezidentės Dalios Grybauskaitės klausė premjero ir klausė Seimo pirmininko. Šiandieną, sausio 13, Laisvės gynėjų ir laisvės premijos įteikimo dieną, man nėra nieko svarbiau, kaip sužinoti atsakymą į ne vienerius metus mano širdį, ir ne tik mano širdį, draskantį neatsakytą ir nuo visuomenės visomis valstybės išgalėmis slepiamą klausimą. Todėl stovėdama šioje aukštoje Seimo tribūnoje, pirmą kartą ir paskutinį gyvenime, tiesiogiai kreipiuosi į jūs pirmosius valstybės asmenis. Pone prezidente, pone premjerė, pone Seimo pirmininkė, ir prašau jūsų iki vasario 16 Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio minėjimo dienos man ir visuomeniai viešai asmeniškai atsakyti bei pateikti neginčijamus įrodymus, kad mūsų visų taip labai mylėta ir daug mėnesių sergėta Deimantė Kedytė, kuri už mėnesį vasario 19 sukaks 14 metų, yra gyva ir sveika. O jei jį, jūsų valia ir valstybės vardu 2012 m. gegužės 17 dieną atplėšta nuo artimųjų ir apsimta saugoti, apsaugok viešpatė, net liežuvis neapsiverčia tai ištarti, galimai yra mirusi, nužudyta, prašau tai nedelsiant viešai pripažinti ir prisimti atsakomybę, bet svarbiausia, jei tai nėra vien iš nežinios kilę nepagristi besisielojančių žmonių įtarimai ir tokia baisi nelaimė iš tikrųjų atsitiko, pasakyti, kur yra mergaitės kapelis. Mano prielaida, tu pasakyk, aš teisus ar neteisus, ar gali būti taip, kad vis tik tai pedofilija yra išskirtinis reikalas, ne tik Lietuvoje ir pasaulyje, ir kad būtent to laiko reikėjo Lietuvos mafijozams, kuriuos čia atstovauja oficialiuose struktūrose, na, atstovai tokie kaip Bubnytė ir panašus, reiškia, kad jie prieitų prie tam tikrų žmonių jungtinėse tautose ir kad jungtinės tautos padarytų tokį sprendimą, nes jis yra visiškai logiškas, jeigu tu turėtum kažkokius dokumentus, kažkokius įrodymus, nežinau, audio, video, šiaip popierių pasirašytą. Dabar viso šito nėra. Ar galima įtarti, kad tai yra vis tik tai kažkokia korupcija ir ilgapirščių Lietuvos pedofilų rankos pasiekė jungtinės tautas. Tik tai buvo sugaišta daug laiko, beveik 2 metai, kol jie priėmė tokį sprendimą. Aš manau, kad gali tai būt. Vat, žiūrėkit, tai yra globali problema. Mes turime įrodymus, kad Bilas Klintonas, JAV prezidentas, 40 kartų skraidė į Epšteino salą, kur buvo privartaujamos nepilnametės merginus. 40 kartų, nu, prezidentas, JAV prezidentas skraido į šitą Epšteino salą. Po to mes turime vienos merginos parodymus, kad mylimiausias Elžbietos antrosios sūnus, karalienės sūnus, princas Andrew sveikiavo, kai ji buvo nepilnametė. Mes turime Belgijoje, mes turime parodymus, kad Belgijos karalius yra pedofilas. Belgijos karalius. Tokie yra kaltinimai Belgijoje. Tai aš stebiuosi, kokia čia yra galinga organizacija tų pedofilų, iš tikrųjų, pedofilų, pederastų. Žmonės nesupranta žodį pederastai. Pederastas tai yra pedofilas, kuris santykiauja su berniukais. Tik tai su berniukais. Jis yra pederastas. Tai nėra homoseksualas dėl to, kad jis turi potraukį berniukams.
bet tai yra būtent tas specifinis žodis. O pedofilas, jis apima viską. Tai ta manęs. Aš nesu. Va, žiūrėkit, prieš tai buvo sprendimas jungtinių tautų, kad turi atskleisti visą informaciją apie Deimantę Kėdytę iki Liepos antros dienos, 20 metų Liepos antros dienos. Po tokio sprendimo aš jau galvojau viskas. Nu, pasakė, kad arba iki Liepos antros jūs viską atskleidžiat, arba jums bus blogai, jungtinės tautos man atsiuntė tą sprendimą. Ir viskas, aš jau ramus, aš jau poilsiauju, einu ten žaisti su beždžionėm, bet ne. Dabar visi, nu, žiūrėkit, aš dabar išsiunčiau raštą, vieną vertus raštą, atnaujint šitą bylą, nes aš sakau, nu jūs parodykit, kur parašas Deimantės Kėdytės, nėra jos parašo. Jūs man atsiuntėt dokumentą be parašo ir net nėra Karolinos Bubnytės parašo. Tai vat pernai trečias sprendimas jungtinių tautų, jame yra parašyta, kad Lietuva turi pristatyti įrodymus, kad Deimantė Kėdytė yra sveika. Yra jungtinių tautų sprendimas. Įrodykit mum iki Liepos antros, kad ji yra psichiškai sveika, kad ji nesulošinta, kad ji nėra daržovė. Yra sprendimas jungtinių tautų. Ir po šito sprendimo kažkas įvyksta. Staiga jungtinės tautos sako, a tai kad Deimantė Kėdytė nenori susitikinėti nei su Kazimieru Juraičiu, nei su Nijole Sadūnaite. Ir štai įrodymas, nepasirašytas raštas, kurį surašė apie tai kažkas Lietuvoj, kurio parašo nėra. Ką reikėtų dabar daryti? Nu, vat vienas dalykas, aš jau parašiau prašymą atnaujint bylą. Aš nesupratau, kas įvyko iš viso. Gali būt, kad byla bus atnaujinta, gali būt, kad nebus atnaujinta. Kitas dalykas, galima kreiptis į kitus jungtinių tautų komitetus. Čia yra priverstinių dingimų komitetas, dar yra vaiko teisių komitetas, bet ten yra labai sudėtinga procedūra ir jį tęsis 5 metus kokios. Vaiko teisių komitete, dėl to, kad tenai negali kreiptis, bet ten reikia laukti, kada bus tas ciklas, periodinis ciklas, tai vat tas ciklas dar bus nutoli iki jo. Ir žmogaus teisių komitetas. Tenai taip pat galima kreiptis. Nu vat žiūrėkit, dabar aš tai galvoju, kad iš tikrųjų negerai, kad šitoj byloj, nu iš tikrųjų, kad ieškovai, ane, pareiškėjai buvo Nijolė Sadūnaitė ir Kazimieras Juraitis. Nes tai yra žmonės, kurie, nu iš gatvės. Nu, jie iš gatvės atėjo. Pati šeima to nedarė. Dar daugiau Kėdienė net pavadino mane apsišaukeliu ir pasakė, kad Deimantė Kėdytė tikrai nenori susitikinėti nei su manim, nei su Kazimieru Juraičiu ir eikit jūs močiutė, tėvo motina, ane? Taip šneka. Ta kritika iš motinos mano atžvilgiu, ji yra labai durna iš tikrųjų. Ir pažiūrėkit, kiek straipsnių yra parašyta. Ten yra apie 20 straipsnių parašyta konkrečiai apie šitą bylą Deimantės Kėdytės, kur aš padėjau Nijolės Sadūnaitėj ir Kazimierui Juraičiui. Bet šeima Deimantės Kėdytės, pavyzdžiui, tas pats Karolis Venskus. Viena vertus, jis gali kreiptis į tą patį priverstinių dingimų komitetą, kaip Kazimieras Juraitis, nepraėjęs jokių teismų Lietuvoje. Kazimieras Juraitis arba Sadūnaitė ėjo į teismą, jokį teismą neėjo. Sadūnaitė net pareiškimo į policiją neparašė. Kazimieras Juraitis parašė pareiškimą į policijai, o Sadūnaitė net tenai nesikreipė. Ir jie nuėjo į pirmą instanciją iš karto į jungtinės tautas. Tai tą patį iš tikrųjų gali padaryti ir Karolis Venskus. Tik tai klausimas, nu, toksai. Aš manyčiau, kad jis turėtų daugiau šansų vis dėlto, nei jie du
Dėl to, kad jis yra kažkaip, nu, kraujo giminaitis. O jie yra, nu, iš esmės, žmonės iš gatvės. Nu, taip, Kazimiras Juraitis, nu, draugas tėvo, bet tu, kai bendrauji su tėvu, tu nebendrauji su vaiku. Nu, aš negalėčiau pasakyti, kad aš turiu draugų, jie turi vaikų, aš tuos vaikus pažįstu, bet kad aš su tais draugais, vaikais būčiau, nu ne, aš, mūsų bendravimas yra labai, labai ribotas. Tai dėl to gali būti, iš tikrųjų, gali būti, kad Deimantė Kidytė pasakė, vat Kazimiras Juraitis, tu pažįsti. Nu, gal, bet... Ne, čia tavo, tokia prielaida, kad ten pasakė, jinai nėra įtikinama. Aš tik noriu pasakyti, kad Deimantės Kedytės byla, apie ką tu kalbėjai, jinai nėra Lietuvoje kažkokios vienos šeimos reikalas. Tai toli jau peržengė bet kokios šeimos ribas. Tai buvo tiesiog didžiulis sujudimas pačioje Lietuvoje ir 12 metais. Mes viską tą žinom, čia buvo įsijungę aukščiausi Lietuvos politikai ir prezidentė Dalia Grybauskaitė kalbėjo ir prezidentas Vytautas Landsbergis labai aktyviai dalyvavo. Ta byla yra daugiau negu kažkoks vienas pedofilinis kažkokioj šeimoj atvejis, kur koks nors iškrypelis kažką padarė ir čia kažkas vyksta. Ne, tai jau yra valstybinis lygis ir čia domina ne tik Deimantė Kedytė, o mūsų ypatingai irgi domina ir tie politikai ir veikėjai, pedofilai aukščiausiose Lietuvos institucijose, kurie yra įsivėlę į šitą reikalą. Ir dabartinis Jungtinių Tautų sprendimas aiškiai parodo, bent man asmeniškai, kadangi jie nepateikė jokių absoliučiai argumentų ar įrodymų tau kaip advokatui šitoje byloje, kad tos rankelės pedofilinės plaukuotos pasiekė tam tikrus Jungtinių Tautų asmenys, kurie ten dirba, greičiausiai tame komitete. Juk mes nežinome, kas buvo tas, kaip jis ten vadinasi, kuris surašė tą sprendimą. Jisai tas žmogus yra slaptas pagal tą tvarką Jungtinėse Tautose. Pakomentuok šitą momentą. Taip, mes žinom konkrečiai, kas buvo pranešėjęs Jungtinėse Tautose. Mes neturim tų duomenų. Bet aš užbaigsiu dar mano mintį dėl to, ką toliau galima daryti. Tai vienas, atnaujinimas. Antras, šeima gali kreiptis tiesiogiai, nepraėjus visų instancijų, dar kartą į priverstinių dingimų komitetą ir sakyt, gerai, Kazimiras Juraitis, Sadūnaitė, jie iš gatvės, bet mes šeima. Nu, čia rimčiau skamba vis dėlto, čia geriau skamba. Ir trečias ir ketvirtas kelias tai yra kreiptis į žmogaus teisų komitetą ir į priverstinių dingimų komitetą praėjus visas instancijas. Tai dabar vat, Karolis Venskus dabar yra daro tą kelią, kad praeitų Lietuvos instancijas. Bet tai nebūtina, nes Kazimiras ir Sadūnaitė nebuvo praėję. Ir paskutinis penktas kelias tai yra vaiko teisių komitetas Jungtinių Tautų, bet ten tik tai reikia laukti, kada bus periodinė apžvalga Lietuvos. Tai ten negalima kreiptis bet kada, ten reikia laukti to momento ir tada bus išnagrinėta labai greitai, bet tas momentas yra vieną kartą per 5 metus. Dabar aš negaliu pasakyti, kelintais metais yra numatyta Lietuvos apžvalga. Šeštas kelias, kuriuo aš einu jau šiuo metu su Kazimieru Juraičiu ir Nijole Sadūnaite, tai yra ekonominių, socialinių ir kultūrinių teisių komitetas, tai jis nagrinės šitą bylą sekančiais metais. Gerai, tai gal kas užteks tiek informacijos, pasveikinkim tiek mano, tiek tavo vardu ir tiek visų Lietuvos žmonių vardu autoritetingus Lietuvos pedofilus, kurie šiame etape pasiekė tam tikrą laimėjimą, bet tik tai šiame etape aš bent tvirtai įsitikinęs, kad reikalas tikrai nesibaigė, o atvirkščiai pasidarė dar įdomesnis. Ir parodo, kokia vis tik tai yra galinga Lietuvos pedofilija, mes ją galime didžiuotis. Nu, va čia toks komentatoriaus, reiškia, komentaras. Jeigu to komiteto sprendimas yra, tai informacija nemokama, atidarot svetainę ir ten viską rasit, kas liečia Deimantę.
nežinau, čia taip ar ne taip, netame esmė. Jeigu domina tai, kas nutiko Deimantei, samdote normalų kompetentingą teisininką, žinoma, detektyvų agentūrą, gaunate visą info apie Deimantės likimą ir jums reikalinga teisinė pagalba. Manau, aiškinti nereikia, kad galai kabutėse yra visada, net jeigu tai liestų patys slapčiausia Lietuvos pilietė. Deimantė yra eilinis Lietuvos vaikas, kokiu buvo daug. Baisiausia, kad jų yra ir bus ateityje. Kitaip tariant, čia žmogus aiškina, kad tai eilinė byla, daug ten būna tų pedofilinių atvejų ir taip toliau. Mano mintis yra, kad šita pedofilijos istorija, jinai siekia, pajungia visus aukščiausius Lietuvos politinius ir ne tik politinius sluoksnius, mes nežinom kokius, bet faktas politinius sluoksnius, ir jinai išskirtinė tą prasme. Ir būtent ta istorija jau seniai peržengė šeimos rato istorija, tai ne šeimos jau tragedija, tai tapo Lietuvos tragedija. Ir būtent toks pavyzdinis pavyzdys yra va šita Deimantės Kedytės istorija. Be abejo, pedofilija buvo, be abejo, pedofilija bus, be abejo, visada bus kažkokie nukentėję, viskas taip, bet šita istorija, jinai parodė, kas yra Lietuva ir ką reiškia Lietuvoje autoritetingi pedofilai. Štai kokia mintis. Taip, taip. Dabar dėl detektyvų biuro. Aš manau, kad detektyvų biuras negali imtis šitos bylos, nes tai yra valstybės paslaptis. Ta prasme, joks detektyvų biuras privačių neturi teisės bandyt atskleist valstybės paslaptį. Tai yra nusikaltimas. Tai yra nusikaltimas. Tai yra, tai vadinama šnipinėjimu. Už tai galima patekti kalėjimą, jie neims šitos bylos. Apskritai, detektyvų biuras, tai yra organizacija, kuri ima pinigus, reikia šitą žinot. Ir aš galvoju, kad galbūt šeima nuo pat pradžių užėmė neteisingą poziciją Deimantės Kedytės, nes, vat žiūrėjant Floydą Amerikoje, ane, Džoną Floydą, kurį nužudė policininkas. Ką padaro šeima iš karto po jo mirties? Jie renka pinigus advokatams ir detektyvų biurams. Ir jie surinko virš milijono dolerių labai greitai, kad apmokėtų visą procedūrą. Nes visuomenė, Amerikos visuomenė buvo pasipiktinusi, kaip čia policininkas gali vidury gatvės dieną, kai jį filmuoja, nužudyti žmogų. Ir žmonės aukojo pinigus. Tai aš galvoju, kad čia buvo klaida, nes, iš tikrųjų, šitoje byloje irgi buvo dalykų, kurių aš nedariau, dėl to, kad, pavyzdžiui, pas mane buvo galimybė nuvažiuoti Jungtinės Tautas, pašnekėti apie tą bylą, Sadūnaitės ir Juraičio vardu, bet aš to nepadariau, dėl to, kad, tai nuvažiuoti yra ir biletas, ir viešbutis, ir taip toliau, tai... Ne, čia keletas tūkstančių kainuoja mažiausiai. Taip, taip, čia kainuotų kelis tūkstančius. Tai žiūrėkit, čia yra bloga pozicija, aš galvoju, kad taip šauks, kad aferistai, bet dabar, pavyzdžiui, nebuvo renkami pinigai šitai bylai, aš nieko negavau ir ką, vis tiek visi rašo, kad aferistai. vis tiek, tai tu nepabėgsi niekaip iš to, aš galvoju, kad reikia ignoruoti tokius pasisakymus. Visiškai tiesiog... teisingai.